Sveiki, pristatome 23-ąją gamtamokslinį ugdymo konferenciją, kuri vyko Pakruojyje 2017 metų balandžio 21-22 dienomis. Kadangi konferencija tradiciškai yra keliaujanti konferencija, todėl nenostabu, kad buvome pakviesti į Pakruojį, į Pakruojo Atzalyno gimnaziją, kuri mielai sutiko tapti šitos konferencijos pagrindiniu partneriu. Konferencijoje gausiai dalyvavo mokytojai iš įvairių Lietuvos mokyklų, taip pat dėstytojai iš aukštųjų mokyklų, kiti svečiai, na ir žinoma tradiciškai mūsų nuolatiniai svečiai iš užsienio šalių, šiuo atveju iš Latvijos aukštųjų mokyklų ir Rusijos Kazanės, konkrečiai Kazanės federalinio universiteto atstovai, na ir tai suteikė konferenciją ir tam tikrą tarptautinį atspalvį. Konferencija tradiciškai buvo pradėta muzikinė programa, kurią parengė gimnazijos moksleiviai. Programa buvo tikrai įdomi, nuotaikinga, profesionaliai parengta. Moksleiviai atliko tam tikrus muzikinius kūrinius, taip pat nacionalinius šokius pademonstravo, na ir tai suteikė konferencijai labai puikią nuotaiką, gerą atmosferą. Sveikinimo žodį tarė mokyklos direktorius Kęstutis Razumas, taip pat savivaldybės atstovai, Pakruojo saugusių ir jaunimo švietimo centro direktorė Rima Juozapavičienė ir Pakruojo rajono savivaldybės ekologė Kazimiera Klabienė. Vėliau konferencija tęsė darbą, vyko plenarinis posėdis, pirmasis pranešimas buvo skirtas gamtamokslinio ir technologinio ugdymo aktualijoms, buvo apžiūrėti tarptautiniai mokslo renginiai. Antrąjį pranešimą padarė profesorė Dagnė Cederė iš Latvijos universiteto, vėliau Kazanės federalinio universiteto profesorė Surija Gilmančina pristatė pranešimą apie projektinę veiklą, dirbant su moksleiviais. Na ir plenarinį posėdį baigė profesorius Andris Broks, labai įdomiu pranešimu, mąstymas apie mąstymą.
Na ir po pietų konferencija tęsė darbą dviejose sekcijose. Tradiciškai pirmoji sekcija buvo skirta iki mokyklinio, pradinio ir pagrindinio gamtamokslinio ugdymo problematikai. Sekcija perskaityti 9 pranešimai. Na, o antroji sekcija – gamtamokslinis ugdymas gimnazijoje ir aukštojoje mokykloje. Čia buvo perskaityti 6 įdomus ir prasmingi pranešimai. Na ir po sekcijų darbo konferencijos dalyviai tradiciškai tęsė veiklą pagal numatytą kultūrinę programą, tai yra trumpa pažintis su Pakruoju, Pakruojo miestu ir svarbiausiamis, įdomiausiamis lankytinomis vietomis. Na ir pirmasis objektas, kurį aplankė konferencijos dalyviai, tai yra Pakruojo žydų sinagoga, kuri tuo metu buvo restauruojama, vyko restauracijos darbai. Vėliau konferencijos dalyviai vyko į Pakruojo dvarą ir čia turėjo taip pat galimybę susipažinti su Pakruojo dvaro istorija, na ir dabartinė veikla. Pasivaikščioję po Pakruojo dvaro parką, teritoriją, konferencijos dalyviai susirinko į bendruomenės namus ir čia vyko tradicinė konferencijos vakaronė. Kita vertus netradicinė ta prasme, kad turėjo unikalią galimybę paragauti ką tik iškepto kugelio ir tūkstantį barščių. O ką tai ta visa ausainė, kokiai skani, tiesiog kad metė tavo arbatą, gėrė manui, ui, ką sėdėjom, bet kaip tu dailiai, kad koks tavo aksnių, kokie tu dailikos, o jėzau, jėzau, nu kas sėnė tas buvo, klasik, kuo tavo aksnių? Klausyti linksmų nuotaikingų istorijų. Taip pat žaidimai, šokiai, noriu pasakyti lėrašį, bet taip nedrįstu, nes aš čia kaip ir naujokia, visi vieni kitus pažįsta, aš tik tai kai kūnė. Tai va, tai vienu žodžiu, Marcinkevičius rašė taip, ar kas nors galėtumėt išversti, aš po eilutę pasakė jums rusiškai. Gerai, Marcinkevičius. Mano kūne protėliai. Mano kūne protėliai. Marincilė. Jų rankomis liečiu senas sugrubusias obelis kaip savo. Į rukami vaikėtų ją apnimaju. Starai. Kartais į mano akis priplūsta skausmo, kai žiūriu į pasaulį. Vieną kartą į glasą paimėjaisią pūsimą galvojų, kad jas matumėti. Ir kartais man jie nušvinta jų tylus šventadieniškas džiaugsmas. Priekį net pridarys svetuoji malčianį. Ir kad šventą čia, nu? Ir palengvėtų, jei mokėčiau, pasakyti jų žodžiais. Ir nebūkala, o šiandien lygų požiūrės, ir jie sumėla skazati slavami matytinkai. Na ir antrąją konferencijos dieną tradiciškai vyko vienas seminaras, praktinis darbas, praktinė veikla, kurį organizavo Šiaulių universiteto dėstytojos Violeta Šlekienė ir Loreta Ragulienė. Seminaras buvo skirtas įvairiems bandymams, daugiausia fizikos ir chemijos srityje. Buvo atlikta įvairių demonstracinių bandymų, mokytojai turėjo galimybę patys išbandyti įvairias veiklas, susipažinti su tam tikrais didaktiniais šitų bandymo ir darbų aspektais. Na ir tikėtina, kad buvo puiki galimybė
įtvirtinti tiek turimą žinias, tiek išplėsti patirtį. Juolab, kad tokia galimybė naudojasi ne tik chemijos ir biologijos, fizikos mokytojai, bet ir pradinių klasių mokytojai, iki mokyklinio ugdymo specialistai. Na ir žinoma, kad vienas galbūt efektyviausių būdų yra įvairius veiklas atlikti patiems. Na ir antroji konferencijos diena buvo baigta dar papildomai 7 pranešimais, kurie taip pat buvo įdomus. Kolegė Eugenija Rudnickaitė papasakojo apie Vilniaus universiteto senienų muziejų. Kolegė Violeta Lukvačienė pristatė tyriamąją veiklą pradinių klasių gamtos pamokose. Kolegė Zinaida Žvinklienė papasako apie vaizdinimo metodo taikymą iki mokyklinio amžiaus vaikų gamtamokslinėme ugdyme. Na ir kaip konferencija baigė darbą, išsakė įvairius komentarus, pastebėjimus, pasiūlymus. Na ir mokyklos direktorius palinkėjo konferencijos dalyviams visokeriopos sėkmės. Taip konferencija baigė darbą, tradiciškai bendra dalyvių nuotrauka. Na ir iki kitų susitikimų. Konferencijos straipsniai išleisti atskirų leidinių, jie pasiekiami internetinėje erdvėje.